Labai saulė šviečia, labai saulėta ir karšta diena. Tiesą sakant, aš kavą geriu jau esu sušlapęs. Tai sėdim, geriam kavą ir galvom, ką šiandien veikti. Ir aš manau, yra ta diena, kaip mes nuvažiuosime, parodysiu Santai gyvai Monkey Mountain. Iš tikrųjų yra ta vieta, kur kaip ir smagu, mes jau buvom pas Beženyčių, bet iš kitos pusės ten jūs gyvena laisvai, ten daug žmonių ateina, labai daug atsiliepimų yra apie tą vietą, nuostabių, kad smagiai laiką praleido ir pamaitino ir hihihaha, bet yra labai nemažai ir prastų atsiliepimų, tokių kaip būkit atsargus, pasimkit lazdą, pasimkit ginklą arba nevažiuokit ten, jeigu norit išsaugoti savo akis ir daiktus ir ten atsargiai su daiktais laikykit, nes yra ir daug ten palaidų šunų, kurios yra gan agresyvios, kurie yra gan agresyvios. Taip pat, sako, pripratę jau komfortiškai jaučiasi prie žmonių ir tos pačios beždžionės, jis sako, jos labai agresyviai elgiasi. Nes sako, jeigu jau iš jūsų atima kažką, priešintis geriau nereikia. Tai sakyčiau, toksai iššūkis laukia. Aš esu buvęs vieną kartą ten. Ne vieną kartą, aš kelis kartus esu buvęs. Vieną kartą aš atsimenu, esu buvęs ir man teko stoti labai agresyviai ir žmogus, kuris buvo su manim, aš jį liepiau jam bėgti, o pats ten stovėjau ir kaip beždžionė šaukiau ant jų, reikiau, kol tas žmogus toliau biškį nubėgs ir tada galėjau prisijungti prie jo. Bet žinant Santą, kuri yra šiek tiek mižaltaškė, aš manau, mūsų laukia įspūdinga kelionė ir tokia patirtis, kurios jinai dar neturėjo. Ką tu apie tai? Dabar kitaip pasakyti, tu spėk, kiek aš turiu norų ten važiuoti. Gal aš geriau eisiu prie baseiną, paskaitysiu knygutę apie biznis ir pasideginsiu. Va taip. Biznis palauks, o beždžionės ne. Važiavam maitinti beždžionių. Kaip kelias matos? Matos kelias ar ne? Matos. Climbing is just, or you have two options. You take one taxi on the left, is Caddy Golf. You pay for that, or if you want to, you climb walking. It's, walking. 45 minutes. How much? 45 minutes. 45 minutes. Yes, and you have monkey and two view. Amazing. So you take the taxi. No, we're gonna walk. Thank you. Walk 45 minutes? Yes, we're gonna walk 45 minutes. It's gonna be fun. We're skipping the training today. Jo, mačiau ir aš. Kaip tu pasiruošus? Sutikti gyvačių, ką dar varlių, vorų. For God's sake, all I like. Aš nenoriu eiti, aš čia palauksiu. Čia visą mašiną bananų, kaip suprantu. For monkey? Monkey. Oh, that's good. Banana, monkey. Allah. Go. Allah. Oh my God, so many. No. I want for me. No. Only for monkey. Nepraslydom. A tai tu vis gerini? Kažkokia nelabai patenkinta moteris. Man visokie kelionės moteris imti yra. Tikrai auksiniai žodžiai. Iš tiesų yra privalu klausytis vietinių patarimų, nes jie tikrai žino geriausiai. Rest day are for weak people. Ne? Mes nesam salų. Visų pirma, pradėkime nuo to, kad aš neplanavau šičia per šitas atostogas sportuoti kiekvieną dieną, kadangi aš prisikalbėjau, kad aš eisiu
aš ėjau antrą savaitę, kiekvieną dieną. Tada mes susitarėm, kad aš eisiu 3 kartus į savaitę. Tai šiandien yra mano rest day. Ką reiškia rest day? Savo descriptioną paaiškinti. Turi pailsėti, atsigauti, atsipalaiduoti, o nelipti į statų kalną, kem 5 minutės su flip-flopais, su plus 36 laipsnių. Kad pažiūrėti į bežionės, kurios tu stvers nuo galvos akinius, ar dar kaip tą kamerą iščiups iš tavęs, bus juoko. Bus juoko per ašaras biškai. Nu, argi čia užsiėmimas, pažiūrėk. Resdėjai. Toksai kalniukas ir tik kem 5 minutės tokio kalniuko. Tik kem 5 minutės. Man resdėjai yra tada, kada tu gali gulėti prie baseino, degintis ir skaityti knygą. This is a rest. O nelipti kalną. Tai mes grįšim iš čia ir galėsi taip daryti. O išvarysi sportuoti. Bus nusiniaukė, saulės nebebus. Tai dabar gali degintis. Nu. Gyveni tik kartą. Tu supranti, kad... Aš suprantu, kad gyveni tik tais kartą ir turi mėgautis. Aš nesimėgauju tokiais poilsiais kaip šitas. Man tai yra ne poilsis. O kas to čia yra? Kančia. Bet kenčiačiam gi dangus. Aš nenoriu, nesutinku su Biblija, aš nesuprantu šitų dalykų, kad turi per kančias tik tai dangų, aš noriu be kančių. O iš žvaigždės? Pažiūrėkit, kokios gražus gaidys. Tokius gražius gaidžius rytai čia pamatysi. Pilnas atrodo toks. Nes dažniausiai tokie būna nususę, nustipę nuo karščio kūdį. O pirmą namuką praėjom kioską, o tam kioską jau siūlė mums banana, 20 baht. Ja, galvoju, kad paskiau tave užpulto tos bežionės, pradėtų draskyti. Gal galvoju tiek to. Pasaka. Rojaus kampelis. Rojaus kampelis tikrai. Čia kaip pasakų gyvenimas. Bet Jėzau, kokia gražus, pažiūrėk, kokios spalvos gražios jų. Aha. Čia vietinė fauna ilzėzė. Rojaus kampelė tarp gaidžių gydojimo. Čia pat radome ženklą, kuris aprašo, ko nereikėtų daryti ir gan vaizdžiai pavaizduota, kas gali nutikti. Sakiau, labiausiai tokiose kelionėse pavydžiu vyrams jų lytinio organą. Nes kai yra tokia antisanitarija, jums nereikia eiti tas bjaurias vietas, mirdinčias. Tiesiog užtenka savo pipyską traktorių ir padaryti tą, ką reikia. O ne visur, žodžiu. Pažiūrėk, kaip gražiai lietuviška vėliava gaunasi. Geltona, žalia, raudona. Kaip patriotiškai dėjo mano. O mūsų dar laukia ilga kelionė. Mažiak čia. Škelė džiunglėse. Škelė džiunglėse. Labai nejauku čia būčiau, tokių garsų, fui, tiesiog. Dabar jau nebesigirdė. Pats pasakyk, kokie garsai buvo. Nu tokie, gal praeisiu, gal vėl girdėsi. Iš tikrųjų neaišku, kas ten per gyvūnai. Bet tokia kaip kositų. Eina savo. Smagumėlis. Laukia labai įdomus. Kelias viršų. Nežinau, man patinka tokia kelionė. Patinka iššūkiai. Patinka tas toksai momentas, kai tu daug kas ne nuo tavęs priklauso. Nuo likimo. Ir
biškai adrenalinas. O adrenalinas niekada niekam nėra pakenkęs. Ypatingai, kai esi adrenaline driven junkie. O dar girdi šitą garsą tokią? Kaip švilpėjimą. Kaip kažkokia signalizacija būtų, jo? Čia irgi yra vabalai. Abieje, man atrodo, Kroatijai mes panašius girdėjom. Atsiminė? Kažkokia tu esi nelabai laiminga, atrodai. Į Tailandę esam. Šilta, kaip tau patinka. Gamtoje leidžiam laiką. Praktiškai be telefono, o su kamerikė. O toks kaip signalizacija skambėtų. Paskiau reikės pasigūglinti, parodyti, kokie ten gyvūnai. O. Trikolas. Aišku, galėjome pasirinkti ir tokį būdą važiavimo, bet... Bet Serioža yra zažimas ir jam yra gaila pinigų, ten kokią 200 batų sumokėti. Nuo to mes sumokėm 5 minutės lipti į kalną. Ne, Serioža negaila, duodė 200 batų. Serioža nori visą experienciją išgyventi pats. Kokį kontentą sukraisi, susikursi važiuodamas su tokiu golfo mobiliu. Jokio. Koks ten išgyvenimas? Sėdi, tipo, geri savo kokonat, tave veža. Ir ką tu papasakosi? Aš čia palauksiu. Aš iš tikrųjų sakau, man atrodo tikrai tokios, kad tau puls į galvą. Tu grįši be kameros, per brangiai sumokėjai. Pasižiūrėk, pažiūrėjus tokios laukinės, kaip iš apokalipsės filmo. Karšta, basum. Pabūk čia biškį. Fin, prasėsiu. Hello. Yes. Have you seen a dog with a horrible injury on his head? No. We've lost him. We've got animal control coming. He must have been attacked because it's like he's been scalped, bless him. Oh shit. So we're just trying to. Well, if you do see him, we're trying to leave numbers with the crew here. But thank you. Yeah. Would love to help you, but yeah, we didn't see him. No worries. Yeah. Thank you. Is it safe? Because my girlfriend is afraid to go for. It's perfectly safe. But if you've got anything in your hands, just don't have anything in your hands. Like this? Yeah, they might try to grab it, but you'll be fine. It's like if you have a water bottle and you put it down, they'll all go for the water bottle. Okay. But it's fine. We saw a guy feeding on his motorbike. 50 came at once and just jumped all over him, and he was acting like it was nothing. So she's fine. Okay. You just tell it to her. Thank you. Jaučiu visos istorijos, negirdėjo. Blemba, aš toks esu protyvinas žmogus. Varkšelis antulė. O, blemba. Bet iš tikrųjų, sako, kaip per apokaliptę eina tokios beždžionės. Šup. Jaučiu kamerą, man reikia slėpti savo. Nes čia bus labai daug nefainų dalykų. Beždžionytė, bet aš dabar suprantu, kad aš nenoriu. Nenoriu? Nebenori beždžionytės? Ne. Nu, kaip... Geriau vištytę. Aš dar nesu matęs, kad beždžionytė augintų beždžionytę. Beje, naujam name mūsų, kaip tu galvoji, dėl vištyčių kažkada? Kažkada gerai, no problem. Norėtum? Aš turiu irgi tokią mini svajonę. Vištytę auginti. Blemo, kokia didelė. Aš tikiu, savadikap. Jeigu... Hello.
Pilkas paskui. Daug pagali. Pas tave prašy. You speak English? Yeah. What do you do if they start to attack you or be aggressive? Yeah, you can walk up. But But like if No. the monkeys... monkey, no problem. Moment, I give you something. Alright. Like ninja! Ooh! พี่ต้องเป็นไม้พุกพี่โทษทีรถพี่ช่วยโทษ So you need to have to เอาไม้ไปให้มึงทำร้ายกูเดี๋ยวเป็นไม้พุก so We need a wooden sorry stick. มา listen. Look. I have a stick. Galva. Like this. อ๋อแกนโอเค Okay. ดีกว่า But we cannot touch the monkeys. Yeah. You can him run. Yeah, not coming. Okay. Okay. Because looks not safe, you know. Mm-hmm. When with Madame going, it's like whoa. Yeah. Thank you. No Poking problem. cup. Yeah. Okay. Good luck. Good luck, бляха, ти къде е? O čia beje. O kodėl tu mane laikai? Mane jau, ko eiti tu nesavai? Ne, tai jeigu Jau. tu mane laikysi, bus sunkiau. Parvaro jau, pažiūrėk kokiam. Eik tu. Atik čia. Stovėk, ramiai stovėk. Eik tu, naci. Duok čia. Aš nenoriu žinoti. You can? Okay. Palaikyk, Santa. Santa, palaikyk, atik čia. Prašau, aš labai No touch monkeyอย่างนี้ One second. no ผมเพมเลยให้ no ผมเพม One second. Žodžiu. dabar tau ateina į jos Akį. į nugarą. O kas ten buvo?ไม่มีแล้ว Aš čia sukūsiu iš to streso. Kur tu dar sukūsi? Tai kad kūsti nėra kur. Man širdis taip išsprogs. She's really afraid, you know, stress. Supranti, gal žmonėm ir atrodytų juokinga, tipo, ką čia bežienytė, bet labai nejauku, aš tau nemoku apsakyti. Ir kai tu žinai, kad tu bananai atvaro, kaip puoliai tą gardą. atvaro, nu, su tam šneku, atvaro bananai ir subėga iš skirtingų kampų tos beždžionės, pagali padaryti. Čia taip daug visur prisislėpusios tose medžiuose, čia net neina apsakyti, kiek jų daug. Ir plus tada tu, žinai, esi jiems maišaisi tarp tų bananų, jos kaip puola ir matai, kai jos ten net susimušė vieną su kito, kaip čia... Ne, viena ėjo, kur tu sakai, su akim nudarskyta kiek krūjų. Nu, sakau, tu pažiūrėk. Ne, tokius biškai kartais agresyvokas būna. Žinai, ką susitarkim taip. Aš nenoriu gadinti vlogo. Aš eisiu ten, tavęs palauksiu toj kaviniai, Ja. o tu eik pafilmuok. Tu mane vieną paliek, ja? Nu, bet tau malonu. Pažiūrėk, kaip jai malonu. Ten Fantos... Fantos karbonkę bando kramtyti, kažkaip nesupranta. Biškai turbūt yra kvapas, Fantos skanus. Bet jau čia yra afigėt kaip daug. Labai. Palauk, kaip čia dabar... Aš gau čia 1-2 bežionės bus taip, kaip mes buvom tada prie tos šventyklos prisimeni, kurios net ir maisto iš mūsų neėmė. Tu žiūrėk, kaip šlapias. Tu nori bairio, aš irgi, įsivaizduoju. Va, irgi tas pat. Man žiūrėk, nuo rankų tiesiog lašo prakaitas.
Šiandien šilta diena. Nu tai kaip darom? Einam? Tu eik, no problem. Aš tave suportinu, palaikau širdyje, tu visada kartu su manim. Bet aš nenoriu eiti. Serioža, aš realiai nenoriu eiti, aš apalpsiu. Tipo, žiauriai nejauku. Tai gerai, tada reikia taksimti. Kad nueiti iki viršaus. O kuom ten tas viršus skiriasi nuo čia? Nu, tiesiog beautiful view. Mes jau čia tiek beautiful view matėm. Aš jau geriau net į treniruotę blecha eičiau, negu su tom bežionėm makeru. Man tiesiog negaliu patikėti. Skaičiau. Aš irgi girdėjau šitą garsą. Bet pala, tik čia biškį. Tik čia. Labai jokinga, bet šikur labai nejokinga. Karočią, skaičiau vieną atsiliepimą, kad sako, mano mama ir kam ten reikėjo, karočią, ar 18 injekcijų antibiotikų, ar ne, vakcinų, o paskui ir ten 40 antibiotikų tablečių gerti, kad išsigydyti šitą visą reikalą nuo beždžionių. Įkando čia? Na, tai todėl nereikia jų liesti ir su jų draugauti, jų maitinti. Todėl tu eini ir tiesiog savo reikalą užsiimi ir viskas. Svarbiausia, rankose nieko neturėti, pavyzdžiui, kaip kamera. Reikia dabar įsijungti man šitą, savo, tik tai jaučiu nesėdu jau. Va, su šitą kamerą tada filmuoju ir einu tada vienas. O tu tada eini į apačią. Aš ten palauksiu. Jo, ir nepalauksiu, o kai taksą rasi, tada privažiuok prie manęs. Gerai? Aš tada pabiškai einu į priekį, o tu taksą pagavus eik į tą viršų. Bet aš nenoriu. Ką nenori? Nenoriu šitą viršų. Tai ten su taksu užlipsim ir nusileisim. Pinigėlį duosiu. Aš nenoriu ir su pinigėliais. Kas jau yra, Santo? Nenoriu eiti tą kalną ir tų beždžionių. Būk gera. Bet aš nejokauju, ir aš tikrai to prisiekiu. Aš įsivaizdavau, kad galėtų toks momentas būti, bet davai, susirinkam. Aš tą, kas čia pas tave? Nieko jau. Koks kušlaks? Kažkoks vabals buvo, nesvarbu. Nu tikrai nenoriu, meilė. Nu tai su taksu, tu tau sėdėsi mašinai. Aš iš vis čia nenoriu, aš palauksiu tavęs ten ir tu gali mėgautis, aš lauksiu tiek, kiek reikės. Nu gerai, tada iki. Telefoną išsiimsiu. Kam tas telefonas? Nu, kad tau paskui paskambinu. Gerai, davai, paim. Ir akinius. Jau puola, bet gerai, kad aš turiu šitą daiktą. Jau puola? Ne, jau renkasi, žiūri, ką turi gero rankose. Hop, pažiūrėk, kaip iš krūmų žiūri. O va, ką ten turi rankose? Žiūrėk, iš čia jau pareina, ką ten turi. Ką man dabar to padaryti, ištraukti? Tik tai. Nu, mamas. Aš tu viską palieku ir žiūrėjau. O iš kur tu tai pagalys? Davė tetą. Aš dabar tai pamačiau tą pagalį, primiti. O kaip man nueis, reikia man faktas į pagaliuko. Pagaliuko? Dar tik puskelis, o grožis jau toks. Bežinintės daro judesi savo čia. Tik kažką pradėjo krūtinti. Garsus leis kažkokius maišiukų. Jau iš karto jos čia kaip čia. Ja, jokas jokais, bet kas žino, kas tam gyvuliukam gali užeiti. Kaip sakoma, vienas kąsnis
tavo ranką ir paskui gali turėti labai didžiulių problemų. Bet vaizdas čia neišpasakotas. Tikras grožis. Gaila, Santulė negalėjo pasvaryti. Nu, aš ką, žingsnėsiu į viršų. Thank you. Okay. Ui. Užėjau pačią viršūnę, bet čia jau nelabai ką yra žiūrėti. Čia National TV Broadcasting. Tai parodysiu. Antenos didžiulės. Televizijos bokštai. Kaip ir sakiau, nuėjau iki pat viršaus, dabar mikrofą pasijungiau, kad būtų geresnis garsas. Nėra čia daugiau ką žiūrėti, tas taškas buvo paskutinis. Šiaip vaizdas tikrai yra neišpasakotas. Prieimo tas žydras dangus, žydras vanduo, namai iš tolo, beždžionės aplinkui. Turistai smalsus tikrai turi savo žavesio. Aišku, jeigu viską darai pagal taisyklės, kaip ir visur, reikia žinoti, kaip elgtis, kur elgtis. Parodai baimę, bėgi. O, bliamo, kaip garsai čia beždžionės jau per stogus šokinėja. Tai tokie momentai iš tikrųjų verčia nejaukiai jaustis, kai jau su didžiuliu garsu šokinėja tas beždžionės arba renkasi aplink tave. Kaip sakau, atsimenu tą momentą tokį kažkada labai seniai, kai jau tikrai jau nejaukiai jautėsi, kaip gauja tave bando apsupti. Verčia netgi apsižiūrėti iš šono, kad tik iš galo neparbėgtų kokią beždžionę ir man kameros neištrauktų, kas irgi gali būti. Tai vat, geriausia, aišku, saugiausia yra rasti arba taksi vairuotoją, arba tą gaidą, taip vadinamą, gidą, kuris galės jūs pravesti saugiai, viską papasakoti, parodyti, kaip viskas yra daroma, kaip reikia elgtis su beždžionėm, kaip galima jas netgi pamaitinti, duoti jam iš ranko maistą, su jam nusifotkin kartu, nes kitokiu atveju tai gali likti ir su didžiuliais įkandimais, traumom ir problemom. Tad leidžiamės ją pačiu pabiškį pas Santulę, o beždžioniukės mane jau stebi, jau galvoju, ką čia nešu rankoj, kam reikia savo naują, irgi jiems patinka turbūt. Toks geras kardijas, sakyčiau, buvo. Įdomu bus pažiūrėti laikrodį, kiek kalorijų sudeginta per šitą kelionę. Tai vat, einant su tuščiom rankom, tada geriau su pagaliu rankoje prie tavęs nei prieina beždžionė, nei tavo pusė per daug žiūri, visiškai eini be streso. Bet tik kažką pradedi judinti ir daryti garsą panašų į celofaninį maišelį arba rišutukus. Iš visų kampų, iš visų miškų atrodo medžių pradeda šokinėti ir pulti ir prašyti. Ir gali būti, kad nelabai maloniai paprašys tavęs to. Dar vienas momentas, po to, kai Santulę nusinčiau į apačią, tik tada prisiminiau, kad negalima nei juoktis, nei šypsotis prie beždžionių. Nes tai beždžionė traktuoja, kaip parodai dantis, kaip ataką, kaip agresiją, kaip puolimą. Tada jos pradeda labai neprognozuojamai elgti. Ta irgi iš tikrųjų gerai prisiminti, einant į tokias vietas. Nes juokinga iš pradžių, juokinga kol nejuokinga. Biški baimės dar, plius tokia, kai Santulė turi daugiau. Savisaugos instinktas, šiek tiek, galima sakyti, kitokioje aplinkoje jinai augus, gyvenus. Tiek to pavojus ir adrenalino negavus gyvenime, tai šiek tiek jautriau reaguoja. Ir kai tu bandai visą tai nuraminti, pasukant juoko formą, hi-hi-ha-ha, besišypsant, besijuokiant, gali apsisukti ir atvirkštinį variantų. Tai va taip. Nu, aš jau beveik apačioj. Iš
tikrųjų prisimenu dabar tik, kad pas mane kuprinėje liko tie arbūzų gėrimai, kur mes nusipirkom pačioj. Parodysiu, kaip galima taip prasivaikščius išsigręžti maikę. Labai įdomu, kiek čia bus ir tų kalorijų sudeginta be vaikščiant taip. Bet dieną praleista tikrai smagiai. Šitą aš užskaitau. Santulė aš irgi taip noriu. Taip, gulėti savo. Piskę ištraukti, o tu man koją nogus griauši. Galim kažkaip susitarti gražiuoju. Būtų labai faina. O ką jūs? Kamerą pamatėt? Jau ne faina. Iš karto. Kamerą ištraukiau. Iš karto palyda prasidėjo. Bet va tokį ištraukti pagaliuką ir iš karto saugiau jauties. Distancija. Hop, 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 hop. Iki. O mes atėjom į nuostabią vietą, pas nuostabią bailiukę moterį. Aš tau dabar papasakosiu, tu mano storius matėjai? Ne, nemačiau. Nu, aš tavo telefoną nežiūrėjau. Tu kai atgal leidais, tau daug beždžionių buvo? Buvo. Žodžiu, nes mes kai lipom į priekį, toj vietoj, iš pradžių nebuvo daug beždžionių, bet kai aš leidaus atgal, jų buvo tikrai, taip labai nemažai. Ir gerai, kad man ta moteris davė tą pagalį, nes, taip aš vis tiek jaučiausi, ne, kai jūsų to pagalį maskatavau, nes ten vietom jų tikrai labai daug buvo. Ir tu įsivaizduoji, aš leidau žemyn ir gal kokie 8 žmonės ėjo į viršų ir į priekį ėjo moteris, su suknelė buvo ir ant rankos susidėjus daug spalvotų karaliukų, tokių, žinai, ten rūžavas, geltonas, labai spalvoti ir daug. Ir kai puolė tos bibizjankos į tą ranką, jis gal ten pagalvo, kad ten saldainiai kažkokie. Kaip visi pradėjo riekti, automatiškai tų beždžionių ten pareiko, Santa irgi, aišku, riekti. Gerai, kad aš tą pagalį turėjau, žinau, kaip iš šonų svariu, kaip aš bėgau žemyn, aš galvoju, man širdis sustos. Eik, tiesiog. Ir žinai, kaip, ir aš dar laikiausi, čia daiktas, už mane buvo vieni akiniai, tada telefonas, tada tavo akiniai. Taip, negalėjau, žinai, bijau, aš slysti viską šlapę, gau, kad tik nepamesti, kaip uncomfortable. Gal tai moteriai, žinok, ir įkandui ten į ranką figi vaznait, nes, žinai, čiupo, gal jis galvo, kad ten maistas. Įspūdingai. Taip, jeigu būti atvirai, nejauku buvo ir man, bet pačiam viršuje, tam pačiam taške, buvo tas vyrukas su žalia maikė, atsimeni, kur sakė, galite pamaitinti. Jisai čia, kaip suprantu, maitintojas ir prižiūrėtojas, jisai... Ne su raudona kartais? Ne, su žalia maikė. Nes aš sutikau tą, kai pačia jūsų raudona maikė Adidasą, kuris tau lavesdelę davė, kur mašinas savo supraisi. Ne, ten, kur kung fu davė tos. Aš jūs tikos, man sako, ko tu neini? Sako, you don't like monkeys? Sako, I don't like when they around me very close. Sako, you like to just... Ne, tas, kur buvo viršui, kur sakė, jau davė tą kažkokią gabaliuką, sako, jums gali pamaitinti, atsimeni? Nu, nesmė. Žodžiu, ten viršų jisai turistam duodavo maistučiuko ir ten aš jam daviau 20 batų, žinai, padėkojau. Bet kiti nieko jam neduodavo. Bet esmė yra ta, kad šalia jo tai gan saugiai jautiesi, nes ir tos beždžionės būdavo šokdavo ant žmonių, bet nei kasdavo, nei ką. Tiesiog šokdavo ten, palaipydavo ir panašiai. Aišku, labai nefainiai atrodė. Galite pakastydavo? Nu, kažkas tokio, jo, paieškodavo utelių gal. Bet žodžiu esmė, kad kaip tau šitas experiences? Inkrediblė, aš nekartočiau. Aš tai, pavyzdžiui, silpnų nervų nerekomenduočiau tiesiog. Nu, labai nejauku. Žinai, kaip yra, kaip aš sakiau per savo story, tu kai atsiduri toj laukiniai gamtoj, kaip bebūtų, tu eini į jų namus, ne, ir tu jautiesi ant welcome. Va taip aš. Kodėl ant welcome? Kaip tik ant welcome, nes tu atneši bananiuką dažniausiai. Ojoj, no. No way? Anxiety. Kaip norėtum dabar už savo didvyriškumą savo atsidėkoti? Niekaip. Važiuot namo. Ai, treniruotę sakei? Ne. Tu sakei treniruotę, geriau sakei sportuosiu? Geriau eičiau, bet nesakiau, kada eisiu. Pižiūnė. Gerai, varom į apačią, pažiūrėsim, parodysim galbūt Puketauną dienos šviesoje. Šiaip parodė, kaip gražu matos pro tą... Labai gražu. Parodysim Puketauną dienos šviesoje.
Galbūt ten dar kažką įdomaus pavalgysim ir galėsim pademonstruoti. Gal einant čia šitą kelią mes jau labai daug nuėjom ir vis tiek beždžionių yra. Bet Serioža, kadangi taip susidraugavo su jom ten muci-puci, viso takoja, tai dar atsigerdos jam arbūzų sulčių. Dusi? Pastrauk, meilė, nematau. Šaunuolis, nėra čia ko šiukšlint gamtoj. Nusileidom mes į apačią, kaip matot, čia viskas kiaurai šlapia. Atrodo, kaip apsišlapinęs būčiau. Ant Maikės taip nesimato, bet šortai parodo viską. Maikės nesimato, pasakysiu kodėl, tai kad visiškai kiaurė šlapia atsargiai mašinai. O aš Active 500 kalorijų. Lipdamas pirmin atgal. Iš viso jau workoutas? Šiandien, kiek šiandien yra dabar vlog laiko? Mes dar nevalgiam nieko. 1936 kalorijas, o dar tik tais be 23. Tu jau 2000 kalorijų sudeginai? Nu jo, tai vat tokia šiandien įdomi diena. Gerai, dabar važiuojam į Pukitauną dieną, parodysim, kaip kas atrodo. Aš manau, bus irgi įdomi kelionė, ne? Ten pavalgysim. Saugiai, be laukinio gyvūnų. Davai.